Sveiki, su jumis ir vėl rubrika Mes Europiečiai, kurioje kviečiame kalbėti apie artėjančius rinkimus į Europos parlamentą. Noriu priminti, kad jie Lietuvoje vyks gegužės 26 dieną. Diskusijų apie Europą ir artėjančius jai svarbius rinkimus netrūko ir Vilniaus knygų mugėje, kur pristatyta ir Europai skirtų leidinių. Į knygų mugę dabar ir kviečiu nusikelti. Arnas Ališauskas knygų mugėje nenaujokas, tai jau trečia jo parengta knyga. Jis yra parengęs knygą Valdas Adamkus pokalbėje nesilaikant protokolo. Šiemet Ališauskas kartu su europarlamentare Laima Andrikene pristatė knygą Europos saulėlydis atšaukiamas. Buvo įdomu dirbti su ponia Laima, nes jaučiau daug geranoriškų pastangų ir kartais aš jaučiaus ne kaip knygos sudarytos, o kaip studentas, kuris klauso protingo žmogaus aiškinimo, kaip yra. Nes perprasti Europos parlamentą ar Europos Sąjungos, tam veikimo niuansus, tam prie to reikia pasėdėti, tai reikia suprasti. Pati knygos tema atrandi daug dalykų, kurių nežino ir net nebūtum pagalvojęs. Ten nenoriu dabar gilintis ir smulkintis, bet kaip pavyzdys, ten Europos Sąjungos santykiai su Lotynų Amerika, Europos Sąjunga ir Kinijos Respublika, ne Kinijos Liaudies Respublika, o Kinijos Respublika, Taivanas. Čia man buvo nauji dalykai, manau, kad ir ne vienam žmogui bus nauji dalykai. Europarlamentarė Laima Andrikienė knygos pristatymo renginyje sakė, jog mintis parašyti knygą kilo iš poreikio tokios literatūros. Dirbu Europos parlamente trečią kadenciją. Matau, kaip tai atrodo iš vidaus ir mane iš tikrųjų skaudina tai, ką girdžiu Lietuvoje, kad jie ten nieko neveikia, kad jie gal tenai kompiuteryje kortomis lošia ar apskritai linksmai gyvena ir kad ten iš viso tame Briuselyje rimtų dalykų nevyksta. Todėl ir norėjau parodyti, kad darbas Briuselyje yra pati tikriausia, pati tikroji didžioji politika. Ir tai nėra paprasti santykių aiškinimais tarp politinių partijų čia Lietuvoje, o politika, didžioji politika, tik ta prasme, kad konstruojami ir įgyvendinami ES interesai, kiek tai liečia Jungtinės Amerikos valstijas, Kinija, Lotynų Amerika, Afrika, iš tikrųjų visas pasaulis yra matomas. Tai perspektyva milžiniška ir kita vertus labai norėjosi atsakyti skeptikams. Europos saulėlydis, Europos krizė ar griūtis, ar mūsų kultūros, civilizacijos griūtis, jinai buvo prognozuojama jau labai seniai. Ir krikščioniškosios, noriu pabrėžti, civilizacijos griūtis. Bet visų tų prognozuotojų nusiminimui Europa gyva, Europa gyvena ir noriu parodyti, koks tikras, koks gyvas veiksmas vyksta kiekvieną dieną Europos parlamente, kitose ES institucijose ir kaip mes Lietuvos atstovai tame dalyvaujame. Kodėl neprarandat optimizmo tiek daug nepalankių veiksnių šiuo metu? Tas pats Brexitas jau daug apšnekėtas. Lyg ir viskas nepalanku ES ateičiai. Kokie jūs matot? Viena vertus, mes tikrai labai kritiškai žiūrim į Europos Sąjungą, kad tik nepaimtų dar dalies mūsų suvereniteto, bet paskui kažkodėl tikime sprendimų iš Europos Sąjungos ir sakom, kodėlgi jie to nepadaro. Tai mano supratimu ir mano vertinimu, tai, kas šiuo metu vyksta aplinko Europos Sąjungą ir Europos Sąjungos viduje skatina Europos Sąjungos valstybės narės suglausti pečius, būti labiau kartu. Ir aš matau, kaip veikia likusias 27 valstybės narės Brexitas, tai kas vyksta 2,5 metų po 2016 metų referendumo ir iš tikrųjų noro dirbti kartu ir ieškoti sprendimų ir matymas, kaip tai atrodo, kaip Brexitas atrodo realybėje. Skatina mus pasilikti ir atremti tuos išorės iššūkius ir vidaus iššūkius būnant kartu. Tai jeigu kalbame apie Europos parlamento rinkimus, tai pasakyčiau labai paprastai, reikia balsuoti už tas politinės jėgas, kurios konstruktyviais veiksmais, konstruktyvia politika yra stiprina Europos Sąjungą ir pasirengia tą daryti toliau. Įvairūs ekstremistai ir populistai greičiausiai jie bus apsikaišę patriotizmo plunksnomis. Labai patraukliomis, jų šūkiai gali būti tokie kabinantys emociškai mus ir visa kita, bet reikia suvokti, kad jeigu žmonės nori, jiems patinka Brexitas, jie mano, kad Lietuva per daug suvereniteto atidavė Europos Sąjungai, kad Europos Sąjunga neša mums blogį, kad mes nutautėjame, kad dar kitos blogybės yra, tie ponai turėtų pasilikti namuose.
Laida kuriama bendradarbiaujant su Europos parlamentu.